otram pasakām paldies, samīļojot. Skažem drug drugu spasībā, kallis, kallis paremale, kallis vasakule, un palietuviski to saka Gotfrīd. Kā Gotfrīds saka, ka kaip kalba, tai visi suprantai, Latvija, Lietuvija. Bet vienyje mūsų saulės šilumą ir žmogišką artumas ir kultūrą, kadangi mūsų vienyje kultūra. Ir mes apie gintarą jūrą kalbėjome, apie saulę kalbėjome, visko mes šiandien gavome. Ir lietučio, ir salvutės, ir viskas. Bet kadangi pastovė pas mus tradicija tokia, jūrininkų sąjunga mūsų globoja, jūs pastebėt, kad jūrų uostų vėliava yra pas mus. Jūs pastebėt, kad kelias į Lietuvos ekonomikos proveržį taip pat yra per Klaipėdą. Kuo tenka man pasidžiaugti, kuo jis esu priecīgs? Tallinna, Igaunija, Rīga, Latvija. Nu, Klaipėda ar galvena Lietuvos pilsata, ar uosts. Mēs arī paldies sakam Klaipėdas uostam, ka mēs šeit dzīvojam. Nu, es pateikšu tieši, ka es šeit dzīvoju 65 gadi tikai, nekur nemoku vēl. Aš noriu pasakyti, ka čia niekur iš čia nepabėgau, tik 65 metai čia gyvenu. Pas mus yra jūrininkų sąjungos valdybos narys Kazimieras Pavilaitis, kuris nori pabaigai ištirmingai išlaukti mūsų renginį, pasveikinti, nežiūrint, kad mes visi skubam. Sveiki, baltai! Labdien, damas un kungi, не хочу никого обидеть, может, буду говорить, чтобы все поняли. Но если вы находитесь далеко от нас, не успели научиться вас приветствовать, так буду говорить по-русски. Думаю, все поймут и простят меня. Ну, sveikinu jūs su ta iškilminga diena и передаю привет от литовских моряков, особенно от председателя, пламенный горячий морской привет. Спасибо вам, спасибо. Валки, мы были вместе. Ну, раньше вместе воевали, вместе за свободу, за независимость. Так желаю, что в будущем мы все, нас объединяли культура, общие традиции, песни, танцы. Ждем вас и в следующий раз, если пригласите, мы приедем к вас. Paldies, ačiū visiems, geros dienos, visą gerą. Dabar pavėlstą. Yeah, es gribu apsveikti kolektyvus, noriu pasveikinti kolektyvus su savo kuklę, kaip jau pradėjau.